Šiandien aš pradėsiu dirbti taksistu per My Summer Carą, nes neišėjo naujas modas, kur gali įsidėti darbą taksisto. Tai šiandien ir nueisiu pabandysiu tai padaryti. Pažiūrėsime, kaip tai veikia, kiek galima užsidirbti. Jeigu bus kažkam įdomu pabandyti pačiam, tai aš paliksiu modą apačioj, description'e. Prieš šokant amigos nepamirštam paspausti laiką, subscribe ir tada nieko nelaukia, šaunam prie video. Ir visko, ko reikia, kad pradėti šitą darbą, tik tais pačios Satsumos, aišku, kad tu galėtum su kažkom važinėti, tai aš realiai tiesiog padirbsiu čia boltų. Ir kad pradėti savo darbą, reikia nuvažiuoti į parduotuvę, nupasteimo. Prisisegam diržą dėl viso pikto, nes norėtų pačią pirmą dieną ištaškyti su mašiniuku. Labai įdomu, kaip tai veikia, įdomu, kokius žmonės mes pasimsime ir kiek, aišku, užsidirbsime. Pradėsime nuo 3000. Bei mačiau, išėjo daug labai naujų dalykų ant Winter Caro, naujų nuotraukų ir panašiai. Tai duokit žinoti komentaruose, ar norėtumėm pamatyti vidosą, kur pažiūrėtumėm naujus dalykus, nes visai yra daug įdomių dalykų, kuriuos pats kuriejas parodė. Biški nelabai malonu, jinai garsą skleidžia, bet tai tikiuosi pradirbsim. Sustojam prie Timo. Čiks. Ok, iš karto atvažiavus yra F raidė, kad paspausti taksi orderį. Spaudžiame. Gerai, yra klientas Džiuha, kuris jo lokacija yra dabar hunting. Jis dabar kažkur medžioklė yra, bet prarado savo ginklą, dėl to nori namo. Kažkoks medžioklės spotas, aš tiksliai nežinau, bet man rašo metrus, kuris yra, tai bent bandysime kažkaip nuo to orientuotis. Aišku, galėjau ir minimapą įsidėti, būtų biški paprasčiau. Žiūrėti pagal metrus, kad jisai mažėtų. Gerai, tai turim mūsų pirmą orderį, kuris yra už 3 km. Įdomu, vat kiek sumokės, nes man čia šiaip visai, man atrodo, daug reikės važinėti. Iki jo dar jį parvežti namo. Beje, aš mačiau, kad dabar šiaip yra labai daug modų naujų, tokių kaip darbų. Tai, manau, galima bus dar pamatyti kitokių. Aišku, tas klientas šios skiliai kažko įlindęs irgi. Nesuprasi, kurio čia man reikia ieškoti. Oi, jau net ten biškai važiuoju. Ar čia reikia man sukti į dešinę? Nu, kur tas vyrukas? Ar jisai tiesiog stovės kažkur? Ai, pamatau punktą. Kas čia? O. Nu. Ok, kažkoks Amongusas įlipo. Nu, aš kiek skaičiau, mačiau, kad buvo parašyta, kad modas dar yra vis dirbamas. Jie dar nepilnai užbaigtas, tai bet nereikia jo labai toli vežti. Čia į kur kažin sukti? Gal į dešinę? Į dešinę, gerai. Įdomu, vat kiek jisai sumokės šitas Amongusas. Aišku, būtų gerai atvežti jo, neįstaškyti čia. Oho, Alkašas sėdė. Aišku, aš dabar čia kažkur vidury miško esu, aš nežinau, kaip aš grįšiu iki miesto. Aš vis nežinau net kaip... Oi, vaikinas! Atsargiai! Greičiausiai čia bus jo namai, ne? Kuris tavo namas? O? Oi, du nor. Man mašiną daužai. Ir PM2 tik davė? Aš čia tiek, kur aš vaišiau, kad PM2 dolcius gauti? Tu juokauji? Ir dabar aš net neįsivaizduoju, kur aš esu. Aš bent iš tavęs paimsiu atsigert. Gerai, bandau tada nusigauti vėl iki parduotuvės, kad paimti savo antrąjį orderį. Ok, palauk, tai dabar aš esu prie mechanikų. Per F, man atrodo į kairę, ne? Kas čia buvo? Ar aš prakirtau kažką? Labai jau kuro mažai yra, labai tikiuosi, kad išeis davažiuoti. Ne. Gerai, visų pirma, man reikia prisipilti tikrai benzino. Aišku, ten, kad pas mane dar kažkas bėga, tai nėra labai smagu. Brangiai man atsigavo šitas pirmas orderis. Mūsų Priusas biškiai sunkiai laikosi. Reikia prisipilti. Čia net dangčio pas mane nėra. Išlėkė dangtis. Aš čia, kame esmė, daugiau išnaudojau benzino, negu aš uždirbau pinigų. Aš net bijau pažiūrėti, kiek tai kainuos. Tuoj paimsime mes orderį. 110, nu... Ok. Sėmam orderį. Mika, right opposite Flenas Repair Shopas. Prie Repair Shopo. Apauk čia tas gal mechanikų, ne? Nu, ok, važiuojam. Galima sau taip ramiai langiuką atsidaryti ir lėkti. Aš maždaug įsivaizduoju, kur jinai yra. Galbūt čia tas mechanikų shopas. Čia šitas, ne? Jo. Nu, Amongusas. Sėsk. 1000. O tu die. Man reikia pas flėterį vežti. Kas tas flėteris? Fletaris. Kažkur girdėtas. O tu die, traukinys grinai šovė. Aš tokiu perfekt momentu prakirtau. O kodėl metrai didėjo? Ar ne ten vežu? Grįžtant atgal vėl metrai didėjo. Tai kur tu nori, kad aš tau vešiu? Nežinau, aš važiuoju tiesiai. Čia atgal važiuojant didėja metrai. Toliau važiuojant irgi didėja metrai. Na bent čia kažkur posūkis turės bus biškai toliau. Galbūt į dešinę? Ne, į dešinę irgi didėja.
Galbūt tada į kairę. Jo, į kairę, gerai. Jeigu aš dabar tiesiog apsuksiu ratą ir vėl išlysiu į tą kelią, aš nusišau. Nesakyk, kad aš atgal važiuoju. Prašau, nesakyk, kad aš atgal važiuoju. Jeigu aš atgal važiuoju, aš tave išlaipinsiu iš tos mašinos, stoisi man pešiom. Kur jinai? Prisivažiavom. Tas boltų darbas, aš nesuprantu. Ne, tai atvažiavom, ne, tai. Žiūrėk, destinationas vis tiek eina, jeigu aš tiesiog bėgu pešiom. Kame esmė čia nieko nėra, aš nesuprantu, kur jinai nori. Ai, amiga, oi, ne tas. Nesiūlau niekam šito bolto darbo, nu tikrai moka centus, važiuoti reikia per visokius čia, paliksiu modą vis tiek aprašyme, galite nueiti pabandyti. Tačiau kitose videose nueisime, išbandysime kitokius darbus, kurie galbūt bus visiškai įdomesni ir geriau padaryti negu šitas. Nepamirštama spausti amigos laiką, subscribe ir tada kaip visada susitiksime naujose videose.